Madame Monsieur, šiandien jums papasakosiu apie trečios kartos Mademoiselle Clio. Šį automobilį galiu apibūdinti taip. Jis subalansuotas moterims, bet puikiai tiks ir vyrams. Prancūzai yra mažų miesto automobilių žinovai. Renault 4, 5, ankstesnių kartų Clio, visi šie modeliai savo metu karaliavo Europos miestuose. Todėl 2005-aisiais pristačius trečios kartos modelį, prancūzai žinojo vieną – suklysti jie negali. Panašu, kad didelių klaidų jie ir nepadarė, nes trečios kartos Clio tapo 2006 Europos metų automobiliu ir pakartojo pirmos kartos modelio sėkmę, kuri šį titulą gavo dar 1991-aisiais. Joks kitas automobilis, išskyrus Volkswagen Golf, tokiu pasiekimu pasigirti negali. Bet nuo to šlovingos akimirkos prabėgo jau 10 metų ir laikas pažiūrėti, ar Clio vis dar gali laikyti aukštai iškeltą galvą. Kuo jums neabejotinai patiks Renault Clio, tai ganėtinai erdvus automobilis viduje, pro didelius stiklus galima mėgautis puikiu matomumu ir labai patogus prietaisų valdymas. Kuo šis automobilis nepatiks arba gali nepatikti, tai visų pirma kokybė. Šiek tiek atsargiai norisi liestis prie visko, nes ten, kur prisilieti, tai šiek tiek braška traška. Ne pats geriausias variantas. Ir įnoringi vairuotojai pastebės, kad elektrinis vairo stiprintuvas yra visiškai neinformatyvus. Mieste, kur reikia daug sukinėtis, jūs mėgausitės lengvumu, bet išvažiavę į užmestį, būsite labai nusivylęs tuo, kad negaunate nei kruopelytės informacijos apie tai, ką veikia priekiniai ratai. Kaip malonu, kai įsėdęs į mažą miesto automobilį, jautiesi jaukiai ir gali mėgautis erdvę. Dėl aukšto stogo ir galimybės reguliuoti sėdynės aukštį, į šį mažų tilps ir aukštesni vairuotojai. Malonu ir tai, kad sėdynės čia tikriausiai komfortiškiausios, kokios tik gali būti mažame miesto automobilyje. Jos ne tik leidžia mažiau kreipti dėmesį į didelius kelio nelygumus, bet nevargins ir tuomet, jei būsite priversti išvažiuoti į užmiestį. Dar vienas pagyrimas dėl logiškai ir patogiai išdėlioto prietaisų valdymo. Kadangi radiją galima valdyti rankinėlėmis už vairo, nereikės grabinėti centrinio prietaisų skydelio, norint padidinti ar sumažinti garsą, pakeisti radijo stotį. Tiesa, tas valdymas reikalauja įgudimo ir iš pradžių pasirodys tragiškai nepatogus, bet vėliau priprasite. Clio pagal geriausią žanro tradicijas gali būti ir plikas kaip tilvikas, ir itin gausiai aprūpintas. Visi elektravaldomi langai, odinės šildomos sėdynės, panoraminis stiklinis stoglangis, integruota navigacija, visą tai galima rasti Clio, tik reikės gerai paieškoti. Malonumai pasibaigė, kai kalba pakrypsta kokybės temos link. Palyginus su pirmtaku, trečios kartos modelis pasistebėjo viršų, tačiau vis tiek išliko erzinantys prancūziški menkniekiai. Netvirtai prisukti elementai iškart išduoda, kad bėdos su pašaliniais garsais čia bus. Ir jokio pasiteisinimo, kad dėl visko kaltas pigus plastikas čia būti negali. Problema su rinkimo kokybėje ir tai akivaizdu pajudinus bet kurį prisukamą ar įstatomą elementą. Kad ir iš pigių medžiagų pagamintas interjeras gali būti solidžiai surinktas, įrodo netaip seniai mėgintas Kierija. Jeigu daug laiko praleidžiate mieste, jums patiks labai lengvai sukamas vairas. Vienu pirštėliu vos per kelias akimirkas galima ratus pilnai susukti iš vienos pusės į kitą. Tačiau vairavimo entuziastams nusvirs rankos ir jie nesugebės vėdėjai spausti net menkiausios šypsinėlės. Tokiems skirta Clio RS versija, bet tai visiškai kitokio charakterio ir atskiro pasakojimo reikalantis modelis. Mano mėginama Clio turi 1,2 litro benzininį variklį su 75 arklio galiomis. Tai tikrai nėra variklis, kurį siūlyčiau rinktis, nes net miesto ritmu jis per silpnas ir vangus. Toks pats variklis tik su turbina turi 100 arkliukų ir bent jų važiavimo atžvilgiu tai geresnis pasirinkimas. Labiausiai rekomenduotinas 1,6 litro benzininis variklis, kuris iki atnaujinimo turi 110, po atnaujinimo 130 arklių. Dizelinis variklis vienas vienintelis, 1,5 litro turbo, skiriasi tik galingumas. Nuo nepilnų 70 iki daugiau nei 100 arklio galių. Rinktis yra iš ko ir daugumai tiek tikrai pakaks. Renault ir nesvarbu tai mažylis Twingo ar didelis Space visada linksniuojami dėl patikimumo. Ar yra dėl ko linksniuoti Clio, atsakys mūsų draugai, servisas R2L.
patikriname šiandien, mėginame trečios kartos Renault Clio. Gedimų jie šiai dienai kažkokių turi, ar mes jį galime savo ramiai išleisti į gatvę? Na, ramiai tikrai negalim įleisti gatvę, tai visų pirma reiktų pakeisti stabilizatorių straukę dešinės pusės. Taip pat pastebėjom, kad yra generatoriaus diržas sutrūkinėjęs, tai jį netolimuoja ateityje taip pat reikės pakeisti. Ir taip pat reiktų priekinių svirčių galinius lemblokus pakeisti, jie yra sutrūkinėję. Praktiškai kiekvieną dieną susiduriam su šiais automobiliais, tai galima būtų paminėti, pavyzdžiui, priekinius rato guolius reikia keisti dažnai, amortizatorių atramas, taip pat ir pačius amortizatorius, vairo traukės, šarnyrus, na, bet šitie pagrindiniai važiuoklės elementai. Na, apie benzininius, tai galima silpną vietą švaistiklinius indeklus būtų paminėti. O taip pat tenka dažniau keisti žvakių laidus. Jei kalbėsim apie dizelinį variklį, tai na, dizelis susiduria su tom problemom tiek purkštukais, AGR voštuvais, tiek su turbinom pačiam. Taip pat su elektronika pasitaiko gan dažnai problemų. Tokia dažniausia galima pasakyti, kad oksiduojasi masės laidai. Galima paminėti elektrinę vairo stiprintuvo dalį. Na ir taip pat tokie paprasti elementarūs dalykai, bet labai dažnai tenka keisti lemputes. Tiek priekinės, tiek galinės, dėl įtampos sviravimų, na, tiesiog jos perdega. Paminėsiu, kad ne viena didelė įmonė yra pasirinkus būtent Renault Clio automobilius, tai ir tikrai negalima jais labai skūstis. Tai tikrai neblogas būtų pasirinkimas, būtent kaip darbiniai mašiniai. O jeigu kasdien nori po miestą važinėti? Na, aš manau, jaunimui ar jaunai šeimai tai irgi kompaktiškas miesto automobilis. Vienintelis akivaizdus Clio trūkumas – tai trapumas, kurį demonstruoja ne tik interjero apdaila, bet ir kai kurie techniniai elementai. Jeigu jums tai netrūkumai, tuomet norint įsigyti tvarkingą tokį automobilį, teks krapštyti 3000 eurų. Modeliai po atnaujinimo arba sugausia įranga gali pareikalauti 1000 daugiau. Clio visuomet buvo vienas geriausių savo klasės atstovų. Trečios kartos modelis tuo taip pat neleidžia bijoti. Mieste šis automobilis nardo kaip žuvis vandenį ir leidžia mėgautis patogiu, puikiai suprojektuotu interjeru.